Labas rytas, keliamės. Na, pabuvojus dabar 7 salose, Sumatroj, Javoj, Balyje, Gili, Lombokė, Vestengaroj, Istengaroj, ir taip pat mažesnėse salose, kaip Wee Island, Krakatau, Komodo salose. Ir dabar grįžus į Balį, vėl kitaip tu jį vertini ir tikrai vertini. Kita atmosfera pasikartosiu, bet jo, čia turbūt maloniausia sala. Nu, ir dar sakyčiau, Komodo va, tas visas turas, tai lygiai reikšmiškai gal malonus ir smagus Baliui. O visa kita, visos kitos salos, tai nu, gal ne mano europietiškiu mąstymui, nežinau, gal aš šiaip biškį pavargau nuo žmonių. Bet va į Balį kažkaip smagu grįžti. Dvi su pusę valandos kelio ir aš jau centriukį. Šalia to pačio servisiuko. Kur man vyrukas tiesino ratą ir nepaėmė pinigų, tai aš jam pažadėjau, kad grįšiu ir pas jį atliksiu savo servisiuką. Tai čia tuoj pat ir jo tas servisas. Žiūrėsim, ką sakys, kiek čia truks. Aš tai šiaip norėčiau, kad jisai nu vietai suremontuotų, tada nereikėtų man sutasyti su tašimi ir panašiai. Čia rodo linkas. Nu ką, apsistumsim. Nu va, nusirinkau greitai dviratuką. Priėmė čia nais mane. Tik dabar kitas vyrukas. Tas vyrukas sakė, tik nuo 1 valandos pradėjo dirbti. Tai va taip atrodo mano visas bagažas. Visai nemažai, ne? Dviratis dabar toks plikas, tuščias, lengvas. Jo, bet kai uždedi visus daiktus ant dviračio, ką žinau, man tai normaliai atrodo. Bet kai daiktus nuėmė ir va taip sudedi į krūvą, tai atrodo blemba čia. Tikrai kaip pusę metų kelionį išsiruošęs. Tik ką pasakiau, tai jo. Reikia tiek priekinius, tiek galinius stabdžius pakeisti kaladėlės. Šitas apskritai, kaip sakiau, šūdinos cypė, tai tikėkime bus geresnės, bet irgi sakė, neturi geros labai quality, nu tai rizikuosim, keisim šitas reikalas, tada grandinė pasikeisti. Sakiau, jeigu turi vaško, tai ištepkit balnelį, nes šiaip bruksas tepasi vašku kas kažkiek laiko, net nežinau kas kiek iš tiesų, tai sakau, jeigu turit ištepkit, kas dar. Biški mano vėl čianais ašis klibo reikia suveržti. Nu ir principe viskas, ką aš žinau. Geras dviratis. Ratai pakankamai tiesiai sukasi, priekinis ypatingai, tai kaip ir okei, jo net nereikia labai ir liesti. Galinį, aišku, būtų galima biški vėl patampyti, bet ai, dabar čia naiminėk padangą, kameras, žodžiu. Nežinau, šiaip kol kas viskas ok, o liko tik tais 1500, jo, iki Džakartos grubiai nuo čianais. Tai, nu gal biški daugiau negu 1500, tai manau atlaikys ratas. Blogiausia atveju vis tiek Javoj, kai važiuosiu, pravažiuosiu nemažų miestų, tai tenais tikrai rašiau servisiuką. Nu ir kaip ir
kaip ir būtų ok, tiek to serviso reikia. Nu, iš karto vyrukai pristatė man maisto, sako, ragauk, čia vietinis balietiškas maistas, patiekalas, panašu į nasi goren, bet ne nasi goren. Sakė, biškį aštru, tai bijau valgyti, tai vandens prisipyliu. Ok, ok. Oh, dia buat sendok sendiri. That's the rice. Mm-hmm. Yeah, it's spicy. Very spicy. But spicy. Good. Be guling good. Good, but spicy. Nu, man darbai prasidėjo. Looks. So, the chin already tired? Yes. Yeah? Right now, has around 3,000 kilometers. This chain, yeah. Pusos. Oh. A lot of dirt. Yeah. Nu dar gyvos. Tikrai skandinavijos kelionė buvo blogiau, nes nekeičiau nieko. Nekeičiau ir laikiau iki maksimumo, tai aš su vienu žvaigždžių komplektu, priekiniu ir galiniu, ir su viena grandinė, nukeliavau 11 tūkstančių kilometrų, bet, sakykime, paskutiniai du, tarp 9 ir 11 jau tūkstančių, tai ten jau mintį buvo, ta prasme, tragedija. Turėdavau ant tiek jautriai įsibėgėti ir praktiškai įkalnės nebegalėdavo užminti, nes tiesiog prasisukdo, šaudydavo. Ir tai va, būdavo antrosme, ypatingai jau po 10 000, tai ten iki 11 žiaurų. Labai nerekomenduoju. Tai va, todėl ir sakoma, reikia grandinę keisti ir saugoti kasetės. Tai grandinį reikia maždaug, kaip čia Hebra sako, kas 3-5 tūkstančius kilometrų keisti. Kažkai jeigu važinėti reguliariai. Nes jeigu nekeiti, nu tada susigadina žvaigždės, o žvaigždės tiesiog brangiau kainuoja. Viskas remiasi į pinigus. Bet jeigu nori daryti eksperimentą, tada gali varyti iki galo. Jo, šitie pavargę varžtukai jau čia reikėtų jas pakeisti, nes paskui, kai neatsuksi ir išmalsi, tai bus iš viso batai. Ta konusą gerai būtų sutvarkyti, nes jau keli tūkstančiai kilometrų aš važiuoju su tokį biškį dar judančiu. Man buvo vėl jis atsilaisvinęs. Stabdžius irgi jau pakeitė. Nu, gal šitie necyps. Yeah, rust. Special. Yeah. Special marble. Nu va, dar biški. Čia žvaigždės pareguliuos, pravalė viską. Tai sakė, trūko speiseriuko, tiesiog vieną. Dadėjo speiseriuką apačioj ir viskas pasikėlė, buvo tarpas, tada dabar jau galėjo normaliai suveržti. Viskas good. Čia irgi sutepta. Bus galima lėkti. Ok, guys. Thank you. Yeah. Yeah. See ya. Good luck. Yeah. Thanks. I don't know your name. Auris. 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 Kade. Yeah, Ubud right now. 25 kilometers. Nu, gerai rieda žvėriukas. Net atrodo, jaučiasi tie, kiek tenais gal pusę centimetro pasikėlė vairas. Dėl to spacerio šiaip maloniau, norėčiau dar kokį centimetrų pasikelt. Susimokėjau 500 000, kas yra apie 30 eurų, tai čia viskai skaitant ir darbą, ir grandinį, ir kaladėlės, ir spacerius. Kaip ir, manau, visai normaliai. Dabar jau iki pat kelionės pabaigos turėtų būti viskas good. Nu ir iki tol buvo viskas good, bet žinai, apsidraudimui geriau. Pasitikrint viską. It seems too late. Love is strong, but some things you don't want to pass on. Didn't ask for any favors.
daug statulų pardavinėjama. Jo, dažniausiai jas visos eksportuojamos. Europiečiai, amerikiečiai perka. Man tai gražu, ta prasme. Tos statulos su geru apšvietimu ir geru apželdinimu, blemba eksterjere, ta prasme, privačiuose namuose žiauriai gerai, bent jau man atrodo. Dar smilkaliukų padėlioji. Gal vien dėl to būtų verta turėti nuosavą namą, vien dėl to, kad eksterjera man patiktų. Pašnekėjau su servisiuko menedžeriais, sakau, nelabai mačiau keliautojų su dviračiais. Jo, sako, Indonezija ne ta valstybė dviratininkam. Visų pirma, klimatas, velniškai karšta, kiekvieną dieną plus 30, tai jau šitas atkrenta. Kitas dalykas, sako, pats matai, eismas, tragedija. Tai šitie du pagrindiniai faktoriai, kurie ir atbaido iš tiesų dviračių turizmą Indonezijoje. Jo, sako, čia blembački. Turėjau žmogus labai tikrai norėti ištyrinėti Indoneziją dviračių, kad leistis. Nes taip, tai jeigu random žmogui pasiūlyčiau, tiesiog varyksiu dviračių, tai turbūt mane prakeiktų ir, nežinau, pasmerktų. Nes, nu va, prie šito va, visą eismą turi susitaikyti. Jei negali Lietuvos didmiesčiuose gatvėmis važiuoti dviračiu nesaugiai jaustis, tai žinai, to labiau. Aišku, priprantama vienareikšmiškai. Bent jau man. Aš po tokių kelionių, kai grįžtų Lietuvą, tai negaliu šalia gatvės važiuoti. Tiesiog, nu negaliu. Tik gatvėm. Bet paskui praeina laiko, jau vėl šalia gatvės važinėjai. Tai toksai įpročio reikalas, bent jau man asmeniškai. Ką, šiam 5 kilai, dar 6 kilai ir viskas. Būsim Ubude, Balio širdyje. Podų turi. You have pots? Yeah, you have this pot. Plate and cooking. Yeah, for cooking. Yeah. You just click. Okay. You get it. You can put something here. Yeah. No water, free for you. Yeah. No water. Okay. Nu, ką čia aš sumokėjau? 64 eurus nuo šiandienos iki penktadienio. Tai gaunasi 3 naktys. Tai tokie mano apartamentai. Šiaip fainai, fainai. Bet, nu, kaina irgi iš tiesų šiam 4 eurai. 3 naktim, tai gaunas biški virš 20 eurų už naktį. Gražus baseinas, viską aplinka tvarkinga, gultai. Vidus irgi modernesnis, negu buvau pas Anik tėvuko vilą. Nu, toksai biški labiau modernesnis jo stilistika. Bet iš kitos pusės, aišku, ir vonia. Vonia tai, ana man turbūt fainesnė buvo, nes ten buvo saulė šviesos. Čia nais labai įdeda tas standartinės šviesas. Nu, ta prasme, neapsi
krauna su apšvietimu. Aišku, čia viskas good, liuks. Teliko nėra, nu, aišku, man aktualu. Bet jau čia nais gaunasi bendras baseinas. Čia gyvena žmonės. Gal jau ir negyvena. Ten gyvena. Ten nežinau. Tai toksai gaunasi tenais irgi. Toks kaip kotedžas. Tai jau to privatumo čia nais jau tiek neturi. Kai tenais buvo tiesiog užsidarai duris ir viskas, tavo visa vila. Čia kaip ir skaitosi irgi vila, bet labiau kaip apartamentai. Ir jau šito basinėlio ir visą kitą teritoriją tu daliniesi. Tai kaip trim naktim, tai čia viskas super. Bet jeigu taip atvaryčiau ilgesniam laikotarpį, mėnesį dviem, tai nenorėčiau taip gyventi. Nu, šalia tarp kitų. Bet, nu, čia buvo toksai alternatyvus kainos ir kokybės santykis 20 eurų už naktį. Aišku, kadangi vakar susiradau šitą. Bet jeigu ieškotum kokį mėnesį į priekį, tai galima už 20 eurų, manau, ir pakankamai visiškai privačiai. Nu, gal už 20 ne, bet už 25 tai jau rastum visiškai privačiai apartamentų vilą, kuris jau būtų su baseinu. Bet ir čia gerai, viskas super. Darbinis stalas, man labai aktualu. Visą laiką kompiuteriu, kad būtų vietos. Gerai, kad virtuvė irgi good. Išsivirt viską. Aišku, ten jau anoj vilai virtuvė buvo lauke, kas žymiai kiečiau ir fainiau. Tai sakau, va yra tokių niansų, kur kažkas yra fainiau, kažkas ne taip. Tai sunku pasimti tokį tobulą variantą. Nu arba turi tu tada mokėti daugiau 30, 40, 50 eurų. Jau tada plius minus jau tobulą gautum variantą. O jeigu tu ten pasiruošęs mokėti ir 100 ar 200 už naktį, tai tenais iš viso jau kosmosas. Tai čia jau taip nuogas pasišokinėti baseiną, nu nelabai. Jeigu nebent tau da lampočki, tai gali ir nuogas šokinėti. Pro čia tik tais buvo sunku dviratį prasitraukti. O, savo skūterį man išnomavo savininkas. Tokį patį turėjau prieš 4 metus Balyje. Tai sako, kiek norėsi, tiek galėsi sumokėti ar 80 ar 100 tūkstančių už dieną. Kažkai yra tarp 5-6 eurų. Gerai, sakau, nesvarbu, čia man daug nereikės, tik biškį palakstyti. Pana. Bungalow. Na ir ilgą laiką dvejojau vien dėl svorio, bet dabar, kadangi žinau, kad apsistosiu biški, tai prieš ubudą nusipirkau. Bam, šiandien vaisių puota biški pavalgyt arbuziuką. Tai sakau, jau parodžiau, kad noriu dviejų ananasų. Jam dar nespėjus prasitarti. Sakau, 20. Tas toksai, ne. Sakau, Sumatroj 20. Ta prasme, sakau, Sumatroj po 10 tūkstančių. Buvai Sumatroj tipo? Jo, sakau. Okay, 20. Matomai norėjo daugiau negu 10 tūkstančių už ananasą. Ne, sakau, Sumatroj 10 tūkstančių, tai rubūdė 10 tūkstančių. Aišku, Sumatroj, tai tenais plantacijos jau, tai tenais faktas, kad jie pigesni. Balyje nėra plantacijų ananasų, tai jie jau atsiveža, tai biški brangsta. Bet vis tiek jie uždirba nuo šito normaliai. Patys jaučiu gauna po kokius 2-3 tūkstančius. Nu, iki 5 tūkstančių, taip aš įsivaizduoju, tai jau čia jiems gauti po 10, tai vis tiek gerai uždirba. Sąlyginai gerai uždirba. Pasipjaustysim biškį. Į džiunglės, kur išmokau susipjaustyti ananasą. Žymiai skaniau valgosi. Tokiam skiltelėm įsitraukė. Bet va, pjaušiau ananasą, žiūriu, šiukšlių dėžės irgi nėra, kur šiukšlės dėti. Bet ta prasme,
iš vienos pusės jie gal vienaip galvoja apie tą patį pateikimą kambario turizmo, bet va tokių smulkių detalių nėra kaip pilno virtuvės komplekto, šiukšlių dėžės, kas gaunasi, kad tu vėl turi prašyti savininko, kad tau atneštų ir panašiai. Aišku, gal aš čia per daug skundžiuosi, bet čia tokie basic pastebėjimai, kur atrodo gal jiems smulkmena, bet mes atsimenu, kai Balkanuose keliavom 4 bachūrai, tai pirmas dalykas iš tiesų, kas būdavo, tai tualetą patikrinti ar normaliai ir virtuvę, nes mes gamindavomės valgyti, tai jeigu nėra indų, nieko, tai ne kažką. Atsimenu, vieną paskutinių vakarų pas tokią babušką išsinuomavom būtą 4 kambarių, visą. Nu žinot, nu grinai, kaip atrodo, būtas paliktas, jo anūkas paliko ar kažkas tokio, visi įjantai viskas, nu tiesiog, kaip būtiškai, tai taip atvarėm, tai taip gerai, ta prasme, net bulvis kustuką radom. Tai atrodo, kaip ir, nu, būtas kaip būtas, nieko special, bet kai va tokius va visokius smulkmenas randi, tą patį, ką rastum savo namuose, tai žiauriai duoda pliusą. Na, ananasas baseinė. Irgi pliusas. Jo, identišką turėjau. Nieko šitas visai, tik tais gaila, kad čia nėra tų tokių viečikių, bardačiokų, pasidėt kažką, tai kartą čia kamerą įmetu. Žodžiu, tik po masažo, šiaip, nu, kai buvau Džakartoje ir šitas, tai Džakartos masažą iš karto numušė, šitas geras buvo, moteris gan stipriai padarė, bet to vyruko iš Banda Ačias, kur masažavo, dar neaplenkė. Tas timbliamo, tai gerai, šitai irgi neblogai, bet tai jo, 12 eurų sumokėjau, nes mano vienas buvo iš tų planų, kad Balyje masažą noriu pasidaryti, biškiai atsipalaiduot. Tai neblogai atkočioja visą kūną, sakau, kojom biškiai daugiau dėmesio. Tai, nu, neblogai. Ir kadangi jau vakaras, galvo biškiai reikia gal kažką nusipirkti, užkast, pasižiūrėt, gal čianai skrabų galima gauti, nebūtina važiuoti iki jūros, kad į turgų nusipirkti krabų, norėtųsi vėl išsivirti. Tai atlėkiau čia tokį vieną pagrindinį supermarketų. Einam, pasidairysim, kas ten yra gero. Šiaip kažkaip tai vaisių norisi ir daržovių gal, net nežinau. Arba va pieno produktų, tai pasiėmiau dabar pieno šokoladinio ir graikiško jogurto, ko nevalgiau jau 5 mėnesiai. Dar mastu apie arbūzą, čia tokie įdomesnių formų yra. Jo, tai čianais, sakykime, jums tai visiškai neįdomu, man tai jau čianais kosmosas, nes čia tokia pati parduotuvė, kaip mes turime ir Lietuvose, ir kaip ir turime Lietuvoje, ir visą Europą. Pamatyti bulvės man jau prekybos centre darosi kosmosas. Bet avokadai tai čianais bombiniai, pažiūrėkit, pusę kilo. Vienas avokadas. Jo, pusę kilo. Tai prasme, žmogų užmuštų dalį su avokadu. Tokie biškiai kietokie, galvoju nusipirkčiau, galėčiau susitrinti ir užsitepti ant batono, būtų visai nice. Šitie žiauriai skanus, gal pasimti biškį maišiuką. Jo, blemački, šitie labai saldus, tokie geruliai. Mangis čia atrodo vadinasi, bus šitie. Jo, kas dar činais, tai mango, dragon fruitsai. Čia kažkokie įdomus. Jarukas, čia jų tie vadinami apelsinai. Iš kurių sultis daro, tai čia šitų gaut sulčių yra pats lengviausias būdas. Snake fruitai, nes žievelė kaip gyvatė soda. Dar žinojais yra vaisių. Nu, sakykime, čia va, Lietuvoje toks nemažas avokadas, nu, toks vidutinis. Dabar pridėkim prie... yra skirtumas, ane?
čia gal kažkas kažkiek kiek jums gali būti įdomiau dalykų, o čionais tai jau čia viskas, jūs tą patį randat savo prekybos centruose. Aš tokiam prekybos centruose paskutinį kartą Džakartui buvau su Vytautu ir Nija. Tai dabar tai akis raipsta. Atrodo, viską noriu paragauti ir viską suvalgyti. Čia gal vienas iš tų ženklų, kad tikrai pasilgo biškį to mūsų lietuviško maisto. Nu, apsipirkau, bet aišku, negalėjau visko pirkti, nes norėjusi kaip ir, tarkim, kažko pasigabinti, bet iš kitos pusės juk nepirksiu aliejus, ten kiaušinių ir kitų dalykų, kur, ta prasme, po poros dienų išvažiuoju, tai negalėjau visos virtuvės susipirkti, tai apsiribau principę vaisiais ir pieno produktais, nu ir biškį snacksu, parodysiu vėliau. Dabar atvariau tą pačią kavinukę, šiandien fainą atmosferą, užsisakiau pizzą, šaltą kapučino, ne, čia ne kapučino, šalta ledinė su ledukais mačiato. Žodžiu, pavalgysim. Pizzos po taip 8-9 eurus. Nu, čia tokia gan populiari tarp vakarų žmonių, tarp europiečių, amerikiečių, nes virtuvė tokia mūsų virtuvė, tiesą sakant, todėl daug ir baltaodžių. Bet iš vienos pusės labai keistas jausmas. Kaip ir sakiau, kad pavargau nuo žmonių, tai taip pavargau ir noris atrodo būti atokiai, tarp paukščių, kažkur miške įstrigusiam. Iš kitos pusės pamatau aplinkui baltaodžius ir taip norisi pabendrauti, susipažinti. Toksai, lyg būčiau negyvenamoj saloj pusę metų ir pamatę žmogų ir taip norisi, nežinau, komunikuoti. Tai toks labai dvejopas jausmas. Įdomu bus, kai grįš į Lietuvą. Na kas? Nu, be žodžio. Dabar turiu sąskaitoj numynęs dviratukų jau 8,5 tūkstančio kilometrų. Jo, tai dar keletą dienelių ir bus jau 9 tūkstančiai. Apvalėję skaičiai link 10, tai už tai ir sostas, kad mano kojas atlaikytų. Ačiū. Thank you. Nu va, picikė iškepta, nemaža, ir sakė akcija čia šiandien, nežinau, ar šią savaitę, perki vieną jų pizzą, antrą nemokamai. Tai užsisakiau ir antrą, tai reikės parsivežti kažkaip namo. Nors kuprinė jau pilnutėlė. Žodžiu, bon apetito. Bon apetito. Gerai, gerai, gerai. Gerai. Batai jau ten buvo, strigo bičiukas, pradėjo ten ieškoti jau to automobilio vairuotojo, kad patrauktų, nu žodžiu. Tai apsisukau, išvažiavau po vieną gatvę, paskui kitą nuo šalinį važiavau ir apvažiavau, žodžiu, viską. Buvo žymiai greičiau. Taip, ką čia turim? Popcornų karamelizuotų, nice shit. Taip, kaip ir sakiau, jogurtėlis graikiškas. Graikiškas su mėlynėm, graikiškas su uogienė, smilkaliukai, šitie atradau, kad visai geri, tai parsivešiu į Lietuvą, šit porą pakuočio, nes visgi ne visur yra jų gerų, daug kur yra fufleko, šokoladinio pieno, taip. Kaip rodžiu, vaisiai biški vaisių, arbūzėlis. Kažkaip įpratau valgyti arbūzus, va tai va. Prapjauni per pusę, išskaptuoji ir viskas. Gerai susivalgo. Pistacijų. Biški riešutukų, biški švepsiuko. Dar pistacijų. Ir klasika. Nu tai va, taip lengvai, paskanaut, pavalgyt, paužkandžiaut. Ir išsiaiškinau, kad yra apšvietimo ir už mano lovos. Nu, visai nieko, bet vis tiek per tamsų.
Tai nu, atsidarysiu skardą ir einu montuoti vlogą. Jo, o rytoj varysim surfinti, tai reikės pasižiūrėti bangų grafiką, kad nepavėluoti ir per anksti neatvažiuoti. Nes paskui jau bangos tik siesta ir ta prasme ten nieko gero, tai reikia atvažiuoti ant piko, kada jau bangos apie 2 metrus. Ir bus galima jau rimtų bangų pagaudyti. Aišku, man bus tik tais antras surfinimas, bet principe bazę išmokti užtenka pirmo karto. 2 valandų su instruktorium, ką aš ir turėjau prieš 4 metus, bet atsimenu dar tą techniką grubiai. Tai dabar principe tik tais reikės išsinuomoti lentą. Jo. Ir varyt gaudyt bangų. Tai yra toksai planas. Matysiu, kaip seksis. Tai keep in touch, iki rytojaus. Čiau.